Atliekant ikiteisminį tyrimą, šiandien buvo sulaikyti Generalinės prokuratūros baudžiamo persekiojimo departamento du prokurorai, tai yra Nerijus Marcinkevičius ir Ugnius Vyčinas, taip pat Kauno apygardos prokuratūros antrojo baudžiamo persekiojimo skyriaus prokuroras Donatas Puzinas, taip pat finansinių nusikaltimų tyrimų tarnybos pareigūnas Nerijus Valatka ir Kaune praktikuojantis advokatas Šarūnas Mickevičius. Iš viso šiai dienai turim 11 įtariamųjų. Ikiteisminis tyrimas buvo pradėtas gavus duomenų, kad minėti prokurorai, taip pat finansinių nusikaltimų tyrimo pareigūnas susitikinėja su minimu advokatu, aptarinėja jų žinioje esančias bylas, bylų eigą, aptarinėja neviešintinus duomenis, kurie gali būti naudingi tretiesiems privatiems asmenims. Ir įtariame, kad tokie veiksmai galėjo būti atlikti ypatingai didelę reikšmę turinčiose bylose, tai yra dėl turto išvaistimo ūkio banke, kreditų unijos bylose, kitose finansiniuose nusikaltimų tyrimų bylose. Ikiteisminį tyrimą dėl prekybos poveikio, papirkimo, piktnaudžiavimo ir kyšininkavimo šiuo metu atlieka, organizuoja ir kontroliuoja Generalinės prokuratūros organizuoti nusikaltimų tyrimų ir korupcijos departamentų prokurorai, o tyrimą atlieka specialių tyrimų tarnybos pareigūnai. Ir norėčiau tikrai padėkoti ypatingai specialių tyrimų tarnybai, tikrai už profesionalumą, kurį mes matome jau ne viename tyrime, ne vienerius metus, aukščiausio lygio bendradarbiavimas, taip pat finansinių tyrimų tarnybos vadovybei. Ir mūsų, kaip vadovybės veiksmai, šiuo metu matyti yra tokie, kad visi minėti prokurorai šiandien jau yra nušalinti nuo tarnybos. Pradėti iki teisminiai, tai yra tarnybiniai patikrinimai. Bus peržiūrėtos tiek jų, tiek matyt spręsim, galbūt ir platesnė apimtim nutrauktos, sustabdytos bylos, kur galbūt įtariamieji atleisti nuo atsakomybės. Minėtos bylos bus peržiūrėtos. Taip pat peržiūrėsim ir specializacijas, kurias turėjo tiek šie prokurorai. Aplamai, jeigu kalbant apie finansinių nusikaltimų tyrimą, tai yra tikrai prokuratūros prioritetinė veiklos rytis. Jinai įvardinta yra kaip turto susigražinimas. Prokuratūra ir turėjo, ir šiuo metu turi labai didelius iššūkius, kalbant apie neteisėtą praturtėjimą. Mes norim, kad išplėstinis turto konfiskavimas būtų kuo plačiau taikomas. Tuo labiau jūs žinot, kad turim priimtą civilinio turto konfiskavimo įstatymą. Šiais metais turi darbą pradėti ir Europos prokuratūra. Taip kad šitos sritys yra mums labai svarbios. Žinoma, pranešdamas jums apie šį ikiteisminį tyrimą, iš vienos pusės tikrai nekaip jaučiuosi dėl to, kad tai paliečia mūsų žmonės, bet aš manau, kad čia tik tuo trumpuoju laikotarpiu, įvardindamas atsakingas rytis, aš net nebejoju, kad mes tapsim stipresni. Tikrai mūsų nekarta viešai deklaruotas požiūris apie pačius aukščiausius standartus, jis yra pagristas skaičiais. Aš galėčiau jums pasakyti, kad nuo 2016 metų iki 2019 buvo 9 prokurorai atleisti iš tarnybos už pareigūno vardo pažeminimo. Dar 4 prokurorai buvo pažeminti pareigose. Ir tai yra ne tik mūsų garsios frazės dėl veiklos skaidrumo. Iš ties, manau, piliečių teisėtas lūkestis yra tikėti teisingumu jaunai teisininkų kartai.
Belieka apgailestauti, kad mes turim pranešti apie tai, bet aš net nebejoju, kad teisingumas yra valstybės pagrindas ir mes nuo to būsim tik stipresni. Žinoma, kartais tenka pranešti ir tokias naujienas. Ačiū. Labą dieną. Kaip generalinis prokuroras jau informavo, šiandien realizuotas ilgalaikis tyrimas, kuris ilgą laiką buvo atliekamas neviešai. Ir šiandien, būdamas čia, aš norėčiau pirmiausia atkreipti dėmesį ir pasidžiaugti, kad Lietuva jau įmanoma bendradarbiaujant su kitom institucijom, su, kaip šiuo atveju su finansinių nusikaltimų tyrimų tarnyba ir visą laiką nuo tyrimo pradžios su generalinė prokuratūra atlikti sudėtingus korupcinių nusikaltimų tyrimus ir pasiekti, nenutekėjus informacijai, pasiekti galutinį rezultatą. Kai mes kalbam apie šiandienos ikiteisminį tyrimą, tai kalbam apie finansinės ūkinės bylas ir tyrimo metu korupciniai veiksmai reiškiasi įvairiuose tyrimo procesiniuose veiksmuose, dėl įvairių procesinių veiksmų, tai kalbam apie siekius vilkinti ikiteisminius tyrimus, kalbam apie tikslus nutraukti ikiteisminius tyrimus, kalbam apie neteisėtai derinamas įtariamųjų parodymų ar poziciją ikiteisminiuose tyrimuose. Ir kalbama apie bausmių mažinimą, prašant, kad prokuroras, kreipdamasis į teismą, prašytų mažesnės bausmės ir taip toliau. Žodžiu, tai yra įvairovė yra didelė. Ir kalbant apie šios dienos veiksmus, tai šiandien iš ankstaus ryto buvo atlikta didelio masto operacija, dalyvavo apie 50 specialiųjų tyrimų tarnybos pareigūnų. Buvo atlikta apie 30 kratų ir kalbant apie bylos apimtį, turiu paminėti, kad byloje tyriama nemažiau kaip 30 nusikalstamų veikų. O dabar atsakyčiau į klausimus. Jūsų klausimai, kokia Tai galiu tik tiek pasakyti, vėlgi negaliu tiesiai pasakyti, kada pradėtas neviešo pobūdžio tyrimas taktiniais sumetimais, bet kad buvo atliekamas pradžioje kriminalinės žvalgybos tyrimas, kuris vėliau surinkus nusikalstamos veikos duomenis įrodymus peraugo į kiteisminį tyrimą, kaip žinia, dėl prokurorų iki teisminį tyrimą gali pradėti tik generalinis prokuroras, tai ir buvo padaryta, ir iki teisminis tyrimas buvo pradėtas šiais metais, konkrečios datos nedetalizuosiu. Kokia konkrečiai įtaka galimai buvo siekiama padaryti ūkio banko? Kokia, leiskit man šiandien neatsakyti šitą klausimą, nes tai yra tyriama iki teisminio tyrimo aplinkybė ir taktiniais sumetimais negaliu detalizuoti. Tai jeigu klausimai bus susiję su generalinės prokuratūros veiksmais, matyt, generalinis prokuroras dar galės atsakyti klausimus. Tai ačiū. Tarnybiniai patikrinimai, aš minėjau, yra šiandien pradėti ir šiandien visi išvardinti prokurorai yra nušalinti nuo pareigų. Minėtų prokurorų specializacija buvo būtent finansinių bylų tyrimas. Aš ir įvardinau, kad mums jos ypatingai yra svarbios, ypatingai svarbu valstybei susigražinti neteisėtai užvaldytą turtą ir susigražinti finansus į valstybės biudžetą. Ir mes jau šiandien kalbam, aš paminėjau apie Europos prokuratūrą, kad tai svarbu ir visos Europos mastu daryti. Daugiau aš kol kas nenorėčiau, bet aš bent jau keletą paminėjau, kurios tikrai turi didesnį atgarsį visuomeniai ir... Vėlgi skaičiaus tikrai negalėčiau pasakyti, nes aš
pavardinau tas rytis, kurios gali būti susijusios su, sakykime, pernelyg ilgu nagrinėjimu iki teisinio tyrimo, sustabdytos bylos, kur asmenys atleisti nuo atsakomybės, vienai par kitaip, kurie duoda tam tikrą pagrindą. Aišku, tuo pačiu mes ir atsiprašom pačios bendruomenės, kad galbūt ir kitos gali būti bylos patikrinotos, bet esant šitai situacijai mes tikrai negalim pasielgti kažkaip kitaip. Tai yra jautrus tyrimas ir norim kiek įmanoma objektyviau jį atlikti. Aš manau, kad ta byla ėjo į pabaigą, bet vėlgi laikotarpiais terminais negalėčiau apsibrėžti, bet kai sužinom tokius faktus, kad galėjo būti tam tikri veiksmai, neteisėti atlikti, žinoma, teisingumą vykdo teismas, mes šiandien negalim jau nuteist minėtų žmonių, bet peršasi visokios išvados, kodėl ta byla galėjo būti ir vilkinama ir panašiai, bet vėlgi nenorėčiau dar daryti apibendrintų išvadų šitą bylą. Ūkio banko Snoro byla yra perduota teismui šią dieną. Aš tik tai kaip pavyzdį šitas kelias įvardinau, bet veiksmai galėjo, ir mes turim pagrindo manyti, kad ir kitose mažiau reikšmingose visuomeniai mažesnė atgarsį sukėlusiose bylose. Aš paminėjau, kad tai buvo nevienkartiniai susitikinėjimai, vaidmuo įvardinčiau kaip tarpininko galbūt. Mes jau matom ne pirmoji byloj, kad dėja tenka pripažinti, kad advokatas užsiima tokią poziciją, bet vėlgi aš nenorėčiau nuteisti nei šito advokato. Bet mes matom ir ankstesnių bylų, kad tas toks tarpininkavimas, ypatingai ir finansinėse bylose, matyti, leidžia daryti kažkokią prielaidą, kad galėjo būti ir turtinis interesas. Suprantat, aš nekartą esu sakęs, kad tokiais atvejais, kai mes kalbam apie teisingumą, apie galbūt perkamą teisingumą, tai tos žalos ir skaičiais yra palyginus niekis, kiek yra padaryta žala pačiam teisingumui. Ir tai gali eilę metų būti šešėlis ant institucijos, bet aš deklaravau ir šiandien sakau, kad mes dirbam ir dirbsim skaidriai, o pati žala jinai gali būti net neišreiškiama pinigais, ant kiek jinai gali būti didelė. O ar turite duomenų, kad yra sulaikyti asmenys, bendravo su buvusiu Ūkio banko atstovu, gal patys galėjo gauti duomenų? Aš tokių duomenų neturiu tikrai dėl. Kalbant dar apie tuos konkrečius argumentus, pasakyti, kad jūs negalite duomenų įvardinti? Dabar viso sąrašo tai būtų sudėtinga padaryti, nes šiandien pradėtas tik tai tarnybinis patikrinimas, jisai turės atsakyti daug klausimų. Turės būti pateiktos man išvados tarnybinio patikrinimo, turės būti konstatuota, jeigu bus konstatuota visa pažeidimų sudėtis, jeigu prokurorai bus pripažinta, kad visgi padarė, turės būti aišku įvardinta ir konkrečiai, nes jiems bus pateiktas įtarimas, ne baudžiamoj, bet būtent tarnybinio patikrinimo byloje, o įtarimas turės būti labai tikslus, kokius visgi neteisėtus veiksmus padarė prokuroras. Kalbant apie sulaikytą advokatą, jis anksčiau yra buvęs aukštos pareigas atliekamas NKVD pareigūnas? Aš šito dabar jum negalėčiau patvirtinti. Dėl privačių asmenų, kas jie tokie yra, galbūt galite pavadinti, ar jų yra jūsų pareigūnai? Supraskit, kad tyrimas tikrai yra pakankamai jautrus. Ir šiai dienai, kol vyksta tyrimas, matyti ir taktiniais sumetimais, negalėtume visko padėti ant lėkštutės ir visko išviešinti ir tuo metu, kokia ta sėkmė būtų laukiant, kada byla bus perduota į teismą ir panašiai. Aš suprantu norą ir lūkestį žinoti, kuo daugiau žinoti, visuomeniai pateikti, bet aš manau, kad mes proporcingai pasveriam, ką mes šiandien galim pasakyti šitoj byloj, šitoj jautrioj byloj. Aišku, tikėdamėsi ir rezultato galbūt, jeigu tai yra padaryti nusikaltimai, jie turi būti atitinkamai įvertinti. Bet visuomeniai, patikėkit, visą laiką turi būti balansas ir pusiausvyra.
tarp teisės žinoti ir kitos pusės galimybės, sakykime, tinkamai įvykdyti teisingumą šitose bylose. Mes jau matom, aš tikrai nekart viešo ir dvi pasisakiau, kad aš manau, matau jau dar pernelyg didelį bylų nagrinėjimą viešoje erdvėje, liudytojų parodymų aptarimą, kada nebelieka prasmės net atlikinėti kai kuriuos veiksmus, o mes kaip prokurorai mes ginam nukentėjusių interesus. Ir jūs įsivaizduokit, ką daryti nukentėjusiam, kai jam mažėja galimybė, kad bus surinkta pakankamai duomenų įrodymų, kad apkaltinti nusikaltimų padariusią asmenį. Ir tai yra viena iš priežasčių būtent to balanso ir pusiausvyros. Aš tik tai vardinau bendrai, kad tai galėjo, aptarinėjant tos duomenis, galėjo būti siekiama palankių sprendimų privatiems asmenim, tarpininkaujant advokatui. O ko konkrečiai, ir tikrai būtų labai sudėtinga patikėti tą išsakyti šiandien. Paminėjau, kad tarp straipsnių yra ir baudžiamo kodekso 225 straipsnis kyšininkavimas. Iš esmės matyt, kad bus inkriminuota ir tokia veika, aišku, jeigu pasitvirtins. Kitas dalykas, norėčiau pasakyti, kad šiai dienai, jeigu yra inkriminuoti tam tikri nusikaltimai ir straipsniai, jie perspektyvoje jie gali kisti. Gali būti atsisakyta dalies kaltinimo, gali atsirasti nauji tarimai, taip kad tai yra normali tyrimo eiga ir procesas. Aš minėjau 11 šiai dienai turim asmenų. Tikrai, kol yra paskelta paieška ir šiai dienai tikrai, jeigu matytume, kad kažkokius duomenis, mes bandytume apie tai pasakyti. Aš kaip minėjau, tikrai gali jis ir plėstis, gali galbūt ir sumažėti, nes tai yra normali eiga. Vėlgi sumas mes nenorėtume šiandien įvardinti, nes tai gali būti tiek materialus daiktai, tiek ir nematerialios kažkokios paslaugos, atsiskaitimai ir panašiai. Tikrai niekada nevengiu atsakomybės. Aš jums pasakiau, kad mūsų deklaruojamos vertybės, kurios atsispindi ir į tarnybinių patikrinimų sprendimuose, visuomet matydami negerovės, tikrai mes jas keliam, yra nemažai atleistų, nemažai pažemintų ir kitokių nuobaudų paskirtų. Aš kaip vadovas taip matyt, mes irgi gausim peržiūrėti, ar pakankamai priėmėm visus sprendimus, kad ką mes galim kontroliuoti. Bet norėčiau tuo pačiu pasakyti, kad tai aš ir paminėjau, aš net nebijoju, kad prokuratūra net ir šituose tyrimuose finansiniuose tikrai jinai bus stipresnė, jinai privalo būti stipresnė ir tikrai nemanau, kad reiktų nuvilti žmonių. Aš įsitikinęs, kad pareigūnai turi tarnauti visuomenėje ir